Lietuvos krepšinio lygos ir negyvybės draudimo bendrovės Kompensa Viena Insurance Group socialinis projektas Svajonių diena saugi diena šiais metais ir vėl ypatingą dėmesį skiria vaikų ir tėvų tarpusavio ryšio kūrimui. Socialinio projekto organizatoriai kartu su Šiaulių krepšinio klubo krepšininkais ir treneriais surengė neįprastą treniruotę krepšinio akademijos Saulė auklėtiniams ir jų tėveliams. Šeima yra tas lopšys, iš kurio įsirita ir ne tik vaikai, bet ir visas gėris, bendravimo, kokybė, būtent šeimoje, kokie yra duodami pagrindai. Tai man labai patinka, kad čia tas apsikabinimas, dar kažkas, rodos paprasti dalykai, tie gyvenime labai svarbus. Pasakyt paprastą žodį, man labai geras su jumi, aš tave myliu, ar paprasčiausiai apsikabinti, priglausti žmogų, kuriam sunku, tai yra geriausias pavyzdys. Aš stengiuosi savo komandai tai pavydyti, čia šeima yra pagrindas. Bendrauti reikia, kalbėti kiek galima daugiau. Važiuojam, kartu žiūrim, viską stebim, viskas nauja, įdomu, mielą vakarę susirinkę, viską peržiūrim. Tai net nepajunti, kaip praeina laikas kartu. Pamatyti LKL krepšininkus iš arti daugelio krepšinių besidominčių vaikų svajonė. O ką jau kalbėti apie galimybę drauge pažaisti krepšinį ar pabendrauti? Smagu buvo iš tikrųjų pamatyti tokį dalyką, tokią akciją, kaip vaikai nori bendrauja, tarkim, ir savo tėvais ar su mumi, ir kaip jie stengiasi, kaip nori padėti vienas kitam. Smagu buvo. Buvo įdomu pamatyti, kaip kokie santykiai yra tarp tėvų ir vaikų, kaip jie šiaip iš pradžių gal atsargiai, tarsim, bendravo taip artimiau, po to sidrasino ir sveikintino. Vaikai išmoksta pagal pavyzdį iš tėvų. O vertybės buvo labai daugiau, tas šeima, artimumas, kad mes bendrausime, būtume teisingi vienas kitam, sąžiningi, melno, kad nebūtų, kad būtume atviri vienas kitų. Tai ir išliko mano iki šių dienų. Inscenizuotoje sekmadienio treniruotėje psichologė Edita tik nepakvietė mažuosius ir jų tėvelius pažaisti psichologinius šeimoje pasitikėjimą stiprinančių žaidimus. Be to, popietės dalyviai plušo komandinėse estafetėse, skatinančiose tarpusavio ryšį per socialinę veiklą. Be abejo, patiko, labai smagi šventė. Nežinau, gal pirmą kartą iš vis dalyvauju tokioj, tai labai smagu, nes manau vaikams svarbu tas pasitikėjimas tiek iš šeimos narių, tai ką jie daro. Tai labai smagu matyti vaikus su tėvais taip gražiai bendraujant, tai nežinau, labai gera patirtis. Pasitikėjimas buvo iš tėvų, iš senelių, iš visi tikėjo to, ką darau ir palaikė visose situacijose, tai tos vertybės ir buvo tokios, kad nežinau, palaikyti ten, kas man patinka ir suteikti visas galimybės, kad galėčiau daryti tai, ką aš noriu. Vaikų daug, visi su gerom nuotaikom, patenkinti, visi šypsantis, jėgų pilna laksto, kaip pasitė čia va, ta ištelė. Tokių renginių ko daugiau norėtųsi, nes ir vaikam, manau, malonu yra va, tiek su krepšininkais pabendrauti, tiek mums su jais smagu yra irgi va, kažką paįvairinti, pakeisti aplinkę. Ir va, tas emocijos vaikų va, patenkinti visi laimingi. Labai nustebino, kad kaip tėvai įsitraukia į vaikų veiklas, kaip jie kartu dalyvauja ir tikrai galvoju, kad gyvenime vaikam pasiliks didžiulė emocija, kad tėvai visada šalia buvo, kuomet jų svajonės pildosi tą dieną. Kuo daugiau renginių šeimoms, tėvams su vaikais kartu bendrų užsiėmimų, tuo tik tai ryšys didėja. Patirti kuo daugiau įspūdžių ir gyvenime prisiminti, kad ta vaikystė praėjo nuostabiai. Iš tikrųjų labai stengiamės visuose šventėse dalyvauti, kuriuose dalyvauja ir vaikai, parodyti jiem pavyzdį, kad eitų toliau, tobulėtų, stengtųsi. Kad palaikom juos. Šiaulių klubo krepšininkai taip pat aktyviai dalyvavo veikloje. Viso renginio metu jie mielai dovanojo šypsenas, apkabinimus, autografus, dalijosi gyvenimiškomis pamokomis. Kartu su krepšinio akademijos Saulė ugdytiniai žaidė krepšinį, stebėjo vaikų asmeninius gebėjimus, drauge su mažųjų tėveliais atliko krepšinio derinius. Man yra garbė būti šio projekto dalimi ir aš papasakosiu apie šią dieną visiems savo draugams. Aš! Socialinį projektą Svajonių diena saugi diena organizuoja Lietuvos krepšinio lyga ir negyvybės draudimo bendrovė Kompensa Viena Insurance Group. Šiuo projektu siekiama padėti spręsti socialinės problemas, stiprinti tarpusavio ryšį šeimoje, skatinti šeimų užimtumą ir bendrystę.
Projektas Svajonių diena, saugi diena aplankys ir kitus Lietuvos miestus bei mokyklas.